Jokių blogų komentarų. Davai, Lukai, tripkiu. Davai, mes, let's go. Bira. Davai, Laura. Kas dar lošia LKL? Kas dar žaidžia LKL? Ar po mūsų kažkas? Ambiro, derinys iš karto. Gerai. Jonava. Pažiūrėkit dar kiek atvažiavo tų sirgalių. Lema gerai. Šaunuoliai palaiko. Nazui reikia neperdėk paprasčiausiai visą. Bravo, bravo, bravo. Gerai! Palauk Nazo, bus Nazas laisvas. Oi, gerai. Gerai, gera energija pradėjom. Guys, be ready, bench, continue to like this. Gerai, bravo, guys! Great job! Už tai, kad Nazas įsiveržė, nu pas savo, po to pas laisvas pasidarė. O ne paskubėjo iš karto, iš pirmo daryti.